O tas ledo važiuodamas gali turėti pakankamai normalias sąnaudas, tai yra 20 litrų. Aš manau, kad jeigu būtų, žinai, konfrontacija tarp tankų ir Land Cruiserio, tai Land Cruiser'as aplinkį saulės paišytų ir vargu ar tankas spėtų jį nušaudžiu. Nu, ko galima tikėtis iš automobilio, kurio masė aš pakeliu 20% jie atsisėdęs. Nes natūralu, kad atsiras Čikita, kuri irgi nenori eiti į stotelę, nes šalta. Ir tu turi jai ką pasiūlyti. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs jau įsijungėte 21 pliusų seriją. Šiandien šalia manęs Linas Ramoška. Linai, prisistatyk. Labas, aš Linas Ramoška. Kas tu esi? Orgas? Tave taip galima vaidinti, jeigu vienu žodžiu? Da, nu, arčiausiai tiesos turbūt būtų jo. Nes čia yra tas baisų žodis, kuris dažniausiai supina visas kitas palevas, kurias tenka gyvenime daryti į vieną. Čia kartu su šuoliais su virvėm. Nu, šuoliais su virvė yra kitas linginys, žinai, iš esmės. Bet, nu, jo, pagrindė, jo, aš organizuoju dalykus. Linai, be drifto, tu dar esi Dakaro didis entuziastas. 2021, ko reikia laukti iš Dakaro? Labai daug lietuvių dalyvauja, nuo to turbūt dar įdomiau. Jo, Dakaras pasidarė toks antra lietuviška sporto religija ir šitą žiemą, tai iš viso gerai. Aš vis dar nežinau, ar jisai įvyks, aš labai skeptiškai į tai žiūriu. Vienok Formulė 1 įrodė, kad galima keliauti po visą pasaulį ir turėti visai neblogą sezoną su 17 varžybų. Kita vertus, tas pats Lewis'as Hamiltonas lengvai gavo pasėdėti ir pažiūrėti į ekraną. Tai, sakyčiau, tam vakarėliui aš dar neduodu 100% užtikrintumo, kad jisai įvyks. Jeigu jisai įvyks ir jeigu organizatoriai sugebės išlaikyti tą, kaip jie vadina, humanitarinį burbulą, kuriame, reiškia, visi jau sveiki ir jau ten niekaip niekas negali kitas patekti, ko aš labai abejoju, tai tada manau, kad jis bus velnioniškai įdomus, nes mes turim stiprių lietuvių, kurie važiuoja, vadinkim, jau kovodami tikrai dėl pozicijų, o ne šypsau. Mes turim ko ne po lietuvių, čia ne kiekvienoje kategorijoje. Tai, nu, iš esmės smagu, aš manau, kad rezultatai turėtų džiuginti, o kaip iš tiesų gausis, nu, tai, žinai, sužinosim sausio vidury. Jo. Bet kai pagalvoju, šiemet Vanagas su bombinė mašina, žala su bombinė mašina ir mes Surmanus. Mes vadinam bombinę mašiną. Mes, nu, ta pasakai. Man bombinė mašina yra gamyklinė mašina. Tai Juškauskas pernai irgi su gamyklinė mašina važiavo, nu, tai kas iš to. Ta prasme, ten, nežinau, čia gal, žinai, labai daug reikia taip daryti, labai daug to fokuso yra dedama ant ten, kurios generacijos automobilis. Bet, žinai, mes turėjom 100 pavyzdžių, kai važiuoja va taip ir kažkaip, nu, netitrūksta, nors ten, žinai, porą 100 000 kaina skiriasi. Tai aš labai stengiuosi to nesufokusuoti tai. Kitas dalykas, aš kadangi nemažai laiko praleidau beplepėdamas su žmonėm, kurie aptarnauja tos automobilius, žinai, su mechanikais. Tai, nu, jo, nu, ten kiekvieną žaisliuką vis patobulina. Bet revoliucijos, nu, labai sunku padėti. Ok, Benedikto automobilio variklis yra dabar per vidurį. Nu, mano automobilis valdys visiškai kitai, bet aš manau, kad tai išnaudoti, ne, nes čia teorinis yra pranašumas, kad tai išnaudoti, tai dar reikia įsukti labai, labai nemažai kilometrų, kas šiemet neįvyko ir negalėjo įvykti. Tai ar tai padės, ar tai trukdys, o čia jau geras klausimas. Žvelgiant į visus kitus, manau, kad Vaidotas toliau diktuos savo tempą. Labai tikiuosi, kad, vadinkime, aš ten matau tokią truputėlį perspektyvą į ateitį su tam tikrais dalykais, kurie dar nebūtinai yra vieši. Tai aš manau, kad jam šitas Dakaras labai daug lems, nes, vadinkime, jo kryptis yra labai aiški. Ne? Tai yra gamyklinės komandos vairuotojas, nes, nu, skirtingai nuo kitų pavyzdžių, tai yra žmogus, kuris numuoja viską, mašina, leasingu, ir jisai investuoja visiškai į save kaip į asmenį. Tai aš manau, kad pernai metų pasirodymas ir Stage Win jam labai daug davė, ir šie metai turėtų būti tie, kurie lemia jo tolimesnį kelią, nes
manau, neužilgo bus kiek viešesnė ta informacija, kad ten poros metų bėgiai atsilaisvins keletas bagių pas juos. Tai gali būti Vaido kelias jau į normalią gamyklinę komandą ir aš labai tikiuosi, kad jam pavyks labai sirgūžiai. Grįžtant nuo Dakaro prie žemiškesnių reikalų, aš kiek žinau, tai tu daug esi labai mašinų turėjęs, dar daug planuoji turėti, tai kas tau apskritai mašinos yra? Tai yra darbo įrankis nemaža dalim, nes aš kažkaip pamysliau, kad šiuo metu yra bent kokios trys automobiliai garaže, kurie yra darbo įrankis visiškai. Labai skauda draudimą mokėti jiems, nes jie važiuoja 10 dienų metuose, bet jų reikia. Tai yra darbo įrankis, tai yra hobis. Aš vis tik neatsispyriau pagundai ir vėl įsivėliau į automobilių projektavimą ir gamybą. Ir nepaisant to, kad nepaslaptis pats varžto nelabai suku, bet pačio gamybos proceso sumislyjimas ir jo suvaldymas man iš esmės yra smagu. Tai kai žiemą neturiu ką veikti ir turiu tą savo 6 mėnesių tarpą, iš esmės per kurį vyksta tik Dakaras, tai vat aš tada stengiuosi įsivelti į kokią nors tokią veiklą, nes gera veikla mankšta smegenim ir tuo pačiu kažką naujo gali, žinai, išmokti, padaryti, gal kažko nebūtinai Lietuvoje matytų. Tai daug aš turiu su tuo sąsajų ir panašu, kad artimoje ateityje ir turėsiu. Mes su tavim kalbėjom, tai gal tu galėtum šitiem mūsų žiūrovam atskleisti savo tą projektą. Iš karto noriu perspėti Subaru mylėtojus, tai užsikimškite ausis, nes nebūtinai jums patiks tą, ką jūs manau, kad, matai, Subaru mylėtojai to automobilio nemyli, nes tai nėra Subaru. Subaru turi turėti 4 varomus ratus. Tai, kaip žinia, Subaru BRZ jų neturi. Tai šitas automobilis buvo mano sena svajonė. Aš prieš kokius 5 metus bandžiau jį net lizingu įsigyti. Ir jis buvo visiškai nelogiškas pagal mano pirminio automobilio poreikį. Ir man tai tada nepavyko ir tas klausimas nusikėlė į ateitį. Dabar čia taip nutiko, kad aš vieną jį įsigijau ir pasiėmiau, pasivažinėjau ir supratau, kad gal visai jisai ir nieko. Nors nepaslaptis, kas dieną aš vairuoju 2 tonų 5,5 metro ilgio limuzino klasės automobilį iš esmės. Tai tas mažiukas spuogas toks nėra baisiai logiškas, bet turi jisai su savų privalumų kartais, kaip vat, reikia kažkur vietoj pavažiuoti pieno pavyzdžiui. Tai pas mane atsirado dabar jau 2 su Baru BRZ. Jis pas mane grįžo iš Lenkijos, Lietuvoje dėje neradau nieko, kas tiktų, gal vadinkim, iš esmės mano pinigų sumai, kurią noriu išleisti. Tai jis yra truputį muštas į priekį, jau tai yra faktiškai išspręsta ir mano tikslas ir planas yra jį dėti Lexus'o 3 UZF variklį, kuris yra mano kasdieniai mašinai, buvo mano praeitam projektai ir dar labai noriu džipo su jo. Tai yra mano akimis labai neblogas pavykęs Toyotos gaminys, kuris čia Lietuvoje dabar jau biškai populiaresnis, šiaip Australijoje kito variklio, tai ten nerasi iš tų laužomų dalykų. Ir jisai turėtų, jeigu viskas gerai, greitų metu atsigulti į BRZ kėbulą. Tai iš 200 arklių, 200 newtonų, kurie nežinau, kur ten yra, nes aš jų neradau, jisai turėtų turėti 300 arklių grubiai ir 405 newtonų. Tai tuos dantų krapštukus, kurie yra įdėti vietoj pusašių, manau, kad jisai suvartos labai greitai. Tai ten bus tų vat, sprendimų, kurių reikia ieškoti, nes čia buvo kažkada žmona mane prigavus 3 ryto, sėdint ir skaičiuojant dėžės perdavimą ir su anglais besikonsultuojant, kokią jie pavarų dėžę dar, nes anglai jau yra vienas surinkę, bet man nepatinka metodai, kurie jie vartojo, tai aš ten su jais intensyviai ginčiausi, kad čia blogai viską padarė. Tai va, tai Subaru, tai yra Toyota iš esmės, tai vat, aš toks kažkaip su amžiumi patapau Toyotu ir gal labiau Lexus'u fanu. Tai vat, kai tu manęs paprašyk, kad aš tau parodyčiau, kokia yra mano svajonių automobiliai, tai visiškai nesąmonė. Koks durnelis gali GX'o norėti? Kalėdos artėja, svajonių metas, aš tais paprašiau, kad atsiūstum svajonių skelbimų, nu ir atsiuntė jo, Toyota ir Lexus'u. Pats pirmas,
Nu, niekaip nesuprantu, kodėl, kodėl GX'as. Ir toksai liftintas ir su visais The Walking Dead pribumbasais ir panašiai. Man yra 30 metų. Aš senstu. Ko pasikoji... Ne, man irgi 30, aš nesijaučiu senas, aš noriu aiksamo. Tai tu to nežinai, bet tu sensti. Paklaus žmonos, jis to pasakys. Tai man pradeda kilt noras va, dar turėti didesnių automobilių, ko pasikoja, aš va, dabar turiu netyčia Chevy Avalanche, kas yra Escalade'as iš esmės, ne? Nu, aha, taip. Milžiniška didelė nesąmonė, kurią aš per savo durną galvą įsigėjau ir dabar su ją kariauju. Ir vienas iš dalykų, kurie irgi pramušo, tai kažkaip į mišką norisi. Tai į mišką reikia tinkamą automobilio, ten pasivažinėti miško keliukais, ne? Nes čia dabar taigi ekologija, tai kas čia tave įleis, pasivažinėti į karjerą. Tai, o kadangi aš esu pastaruoju metu jau gana užkietėjęs Lexus fanas, tai natūralu, kad aš ir ieškojau Lexus. Tai GX'as iš esmės yra Land Cruiseris 120. Taip. Tik tiek, kad su normaliu varikliu, tai yra DUZFE, kas yra tas pats, kas plys UZFE, tik kad skirtas džipams. Tai va šitas yra auto pliuse, tarp kitų 14,5 pradžiai prašė, dabar po 500 numetnėje, dabar jau įdėjo skelbimą ir į Land Cruiserius, nes galvoja, kad jo nieks neranda, bet iš esmės galbūt nesupranta, kad lietuviai į bekelę, kaip ir lietuviai nemaža dalimi driftą, perka mašiną už 2 štukas. Aha. Nu, nes, nu, kiši tu, kiek dabar? 13? 13,5. Kiši tu 13,5 eurų į mišką? Nu, lietuvišką dar. Nu, faktas, kad ne, bet čia yra liftas, čia yra snorklas, čia yra V8 normalus motoras, čia yra Lexus salonas, tai iš esmės tai yra tai, ką aš vairuoju kasdien, tik kad tu užkeltas ant kitos bazės ir po šitą jau yra, jeigu neklystu, 6 bėgių dėžėje. Gal 5, jo, 5 bėgių dėžėje, pas mane 6 bėgių dėžėje. Tai jau su juo ir autosladui važiuodamas, nu, tikrai ne ant šitų ratų, bet autosladui važiuodamas galiu turėti pakankamai normalias sąnaudas, tai yra 20 litrų. Tai man jisai labai yra fainas, man patinka, kad jo salonas yra normalus ir su juo, čia turbūt, žinai, į lietuvišką ten miškelį įlindęs, vargu, ar tau ten to palėtintojo gyvenime prireiks. Aha. Bet, nu, man jisai yra fainas. Ir aš ging dieve nepilčiuoju dizelio. Gerai. Nu, man šiaip dizeliai nelabai patinka. Su šituo šiek tiek, manau, paaiškinai. Toliau, nu čia tai tikrai neįbekelė su šito kuzako. Ne, šitą automobilį aš esu gyvenime gavęs progą pavairuoti tiesą dizelinį. Aha. Ir situacija buvo tokia, mes atvažiavom į Lenkiją, į varžybas, ir atvažiavom nesutvarkę automobilių iki galo, ir galvojom, kad pabaigsim vietoj. Natūralu tai neįvyko, nes tai buvo elektroninės problemos. Ir kolektyvas grubiai dienos pabaigą spjovė į reikalą ir atsidarė laus. Aš kadangi ten vaidinau mediją tam renginim, tai aš alaus neišgėriau, ko pasikoju, gavausi vairuotojų. Ir sako, nu sėsko, čia yra, ten buvo 4,5 dizelis, čia, vat, kurį tu žiūri, yra 5,7 benzinas, 3UR variklis, nu iš viso epic. Tai aš atsėdu, reiškia, su to automobiliu vairo, jisai sveria 2,4 tonos, berods, 2,6 tonos gal. Aha. Mes sėdėm jame šešiese. Užkabintas traliukas su sportinė mašina, pilnas padangų, pilnai įrankių, nu, ta prasme, kiek tilpo, tiek prisigrūdo. Ir aš pajudu su automobiliu iš vietos, ir man kyla klausio, ar mes tikrai užsikabinom traliuką. Aš sustoju, pasižiūriu, nu, užsikabinom. Atsisėdu į vidų. Tai mašinai tuo metu buvo kokį metai laiko gal. Sakau, o čia kaip? Ai, sako, pačipavom. Tai čia gal... 1000 newtonų gal, 1200, čia yra lengvi 7-8 metai atgal, tai buvo nauja visiškai mašina. Aha. Ir jisai važiuoja, stabdo, nu kosmiškai, ta prasme, tu realiai sėdi tankę. Aš manau, kad jeigu būtų, žinai, konfrontacija tarp tankų ir Land Cruiserio, tai Land Cruiser'as aplinkiai saulės paišytų ir vargu ar tankas spėtų jį nušaudžiu, žinai. Tai nuo tada man toks masyvus durnas daiktas labai patinka, ypač su 5.7 motoru, nes jisai yra neįtikėtinai. 5.7 motorai Amerikoje statistiškai važiuoja 1,6 milijono mylių. Aha. Vargu, ar atsibos ir mano lietuviškai dušiai jį vis dar dedasi dujos. Tai tu gali už 9 eurus turėti 400 arklių, 500 newtonų, man atrodo.
dviejų tonų mašina, kuri konfrontacijoje su briedžiu nebūtinai bus pralošiantis padarėlis. Ne, nepykit gyvūnėlių mylėtojai, bet, nu, briedžiai patys kalti, kad išbėgė. Briedžiai patys kalti, nes šiaip jie galėtų ramiai savo rupšnuot žolę, ką jie rupšnuoja. Tai dėl to man šitas automobilis vis dar kelia sentimentus ir primena tas mūsų varžybas. Mhm. Ir man patinka pastaruoju metu dideli galingi automobiliai, kuriems nereikia pamirksėti ant projuostų važiuojant. Žinai, vat būna tokia situacija. Gerai. Tada kita tavo kalėdinė svajonė. RC300M. Ir viskas yra gana paprasta. Žvelgiant į tą automobilių gamą, kuri man patinka, ne, tai yra, vadinkim, LS430, kurį aš turiu, ne faceliftas, tai jo analogas yra, nu, ta pati karta automobilių yra vat, mūsų apkalbėtas GX'as iš esmės. Ir 200 jau yra naujesnė karta, bet ten labai panašus metai iš esmės, nes nuo 28 eina tie ten 26. Tai aš kaip ir norėčiau SC430, man atrodo, aš tau irgi siunčiu. Viena bėda su SC430, kodėl jo realiai nėra mano garaže, nes seniai galėtų ten būti, tai yra, kad aš jį visiškai netelpu. Nu, bet taip netelpu, kaip tik įmanoma netilpti, ta prasme, aš nelabai turiu klaustrofobijos problemų, bet į tą automobilį atsisėdus jos atsiranda. Ir ten aš esu primastęs įvairių keistų dalykų. Aš turbūt esu vienintelis žmogus Lietuvoje, kuris turi nusipirkęs rastavkę standartiniam vairui. Yra viena kompanija pasaulyje, kuri tokias gamina Italijoje, jinai kainuoja 250 eurų ir aš savo Lexus sėdžiu gale, kad man būtų patogu. Avarijos atveju mušiu galinį langas su galva, ne? Tai aš net bandžiau apsvalstyti, kaip į ESC taip įkišt, bet nu niekaip. Niekaip. Tai yra dviejų vietų automobilis, kabrioletas, kuris sveria pakankamai kvailą kiekį. O čia yra naujesnė versija. Ir aš esu sėdėjęs ir šitam. Ir aš vis dar savo meluoju, kad aš jį įtilpčiau. Nu, labai daug kompromisų reikėtų padaryti. Bet jisai yra grand tourer'is, tai vat, žinai, žmona įsimesti iki Palangos nulėkti, netyčia pamiršus vaikus. Bet čia yra tas automobilis, su kuriuo tai daryti, nes natūralu, kad LCF'as, nu, vargu bau ar prie mano geresnių svajonių, man bus labai greitai kandama. Tai va čia tas toksai, kur dar gal poros metų bėgė, gal net ir atsiras pas mane. Bet sakau, ryšim su tuo, kad jisai biški patogesnis, biški naujesnis ir turi normalesnį Bluetooth, ko neturi SC430. Aha. Tai ultimate svajonė būtų RCF su 5 litro V8. Ir kokių 20 cm įvirintų į tarpą, kad aš galėčiau ten tilpti. Tai jo, tai iš tiesų vat, būtų tas Grand Tourer'is. Aš labai ilgai ieškojau Grand Tourer'io, nes kažkaip pastebėjau, kad aš iš esmės keliauju vienas. Aha. Darbo reikalais aš susuku 500 km per metus. Ten į Kuršėnus, į trasą, į Klaipėdą, į Rygą, į Lenkus, dar kažkur, aš važiuoju labai daug. Ir to, žinai, patogumo ir norisi, bet nelabai yra prasmės vilkti dar tris vietas su savim, žinai, ir milžinišką bagažinę. Tai Grand Tourer'is yra man labai logiška, bet tokio, kuriame aš patogiai tilpčiau, nėra. Aha. Aš ten svaršiau apie visokius Mersus, taip toliau, bet nu, aš dar per jaunas Mersui. Aš žinau, kad vat, kai aš kaip vat, vakar buvau susitikęs su Romo iš Doggy Custom Works, tai jisai jau perėjo ant Mersų. Ir jau kai jo paklausiu, kokia čia mašina, jisai sako Mersą. Aš dar jaučiuos truputėlį per jaunas Mersų, jau kai man 40 su jais, nepyk Romai. Tada aš jau svarstysiu turbūt ir apie Mersą, bet kol kas tai ne, dar reikia Toyotoj, praktiškoj mašinoj reikia pabūti. Gerai, užteks, žinok, apie tuos Lexusus ir Toyotas. Aš tau tokį tikrą iššūkį numečiau. Vienas mūsų žiūrovas, berods Družokas, jo Nikas, paprašė, kad papasakočiau apie automobilius, kuriuos galima vairuoti nuo 15 ar 16 metų AXAM. Aš galiu papasakoti apie jį, nes aš turiu B1 kategoriją. Taip. Aš ją išsilaikiau ir aš vairuoju nuo 16. Aha. Ir aš turėjau labai gerą patirtį su savo vairavimo instruktoriumi. Reiškia, aš užsirašau į vairavimo mokyklą, B1 kategorijai, ir mes susitinkam Kaune, ten tradiciškai Karaliaus Mindaugo prospekte visi mokomukai renkasi.
Aš ateinu, surandu pagal valstybinius mandatus numerius, stoviu Volkswagen Polo. Čia yra 12-13 metų atgal, aš panašiai metų vairuoju. Atsėdu šitą Polo, nu jis tikrai nebuvo vienas. Instruktorius sako, ai, čia tu tas vienintelis durnelis, kuriam reikia tos kategorijos. Nu jo, sakau aš. Nu gerai, važiuojam tavo mašinos. Moki vairuoti? Nu moku, sakau. Nu pažiūrėsi. Dėjom ten 400 metų tam žmogui paliumom, bet tabu nie. Ir ten yra toks durnas išvažiavimas, tu išvažiuoji iš degalinės ir turi kalt per 4 juostas, kad apsisuktum. Kak čia problema man? Pasižiūriu, turbo dizelis ten. Aš ten išsuku, žinai, taip jau sūkius laikau, jau tik tai, kad lėksiu. Sankabą atleidžiu, sankabą ant žemės guliu. Sako, nelakstik čia. Ai, nes pasitai ant dvi pedalai, žinai. Nu tai mes ten gražiai išsukom, toliau apsisukom, nuvažiuojam į garažą. Nu ir nudengė, nes tiek daug užsakymų, nudengė man tą aiksamą. Nu va, sako, tai tu su tokiu turi mokintis vairuoti. Nu tai sakau, gerai, tai man sakau, na čia įvaryt. Jame nėra kondiškės ir nėra kur patogiai podelį pasidėti. Tai važinėsim su Polo. Klausimų bus? Tai taip, aš visą savo karjerą pravažinėjau su Polo. Nuvažiuoju į Regitrą. Nu galvoju, nu jau Regitrą. Tai tikrai man duos B1 mašiną. Stoviu, žiūriu šitą Toyota Aygo. O aš tai žinau, kiek jinai sveria. Tuo metu ten buvo iki ten 500 pem, jo. Aš tai žinau, kiek jinai sveria, nes aš ieškau ką nusipirkti. Tai sakau, čia tipo, aš laikysiu net kategoriją laikysiu su netinkančia mašina. Sakau, mažiau klausinėk ir daugiau važiuok. Taip, galimai paaiškino, kodėl aš neišlaikiau iš pirmo kartą. Aha. Nes stop ženklas. Nu, man atrodo, kad aš sustojau, bet man paaiškino, kad aš nesustojau. Ir liepė atėti dar kartą, nu, žinai, tipo. Antrą kartą jau kažkaip pavyko išsilaikyti. Aha. Tai va, tai eksamas yra nuostabus automobilis, jeigu pro šoną nevažiuoja fūra. Nes man paskui teko iš tiesų vairuoti vieną kartą. Tai jeigu važiuoja fūra, tai tu iš esmės galvoji, kad tu mirėjai. Tai tau nekyla klausimų. Bet kai prasilenki ar kai tave lenki? Kai lenki, nes jinai mane lenki. Kitas dalykas, nu ko galima tikėtis iš automobilio, kurio masę aš pakeliu 20% jie atsisėdęs. Tada dar prisipilė pilną baką. Prisipilė kūro, nu, tašiai įsidedi, mašiną persisvedė. Tai aš jau senatis, tai jau galiu pasakoti. Tai va, visą savo B kategoriją aš nesėdėjau tokioj mašinoj. Prasivažinėjau su iš pradžių Ford Fiesta, kurią kaimynas buvo paskolinęs. Jisai į Iraką išvažiavo tarnaut, tai aš iš jo žmonos pasiskolinau, kad nestovėtų mašiną, nes žinai, stovėdama mašina sugenda. Paskui turėjau Renault 19, kuri irgi nei per kur nebuvo. Ir iki 18 gimtadienio, kol išsilaikiau normalias teises, aš su policijos pareigūnais bendravau 21 kartą. Kodėl? Nes man labai nesisekė. Aš į reidus įvažiuodavau taip toliau. Kiek oficialių baudų aš mokėjau, palikime spėlionį. Jeigu jūs atspėsit, parašykit komentaruose. Kiek aš galėjau gauti iš 21 sustabdymo, tai buvo labai sudėtinga vasara. Aš gaudavau algą, aš tada stokdingiu dirbau, tai gaudavau algą penktadienį, tai kartais pirmadienį reikėdavo iš draugelio skolintis sekančiai baudai. Nes savaitgalį tiesiog įsukit ten 500 km, nes pigus dyzelis. Dyzelis vienintelis dalykas, kuris nebrango, nes aš kaip tada pildavau po euriuką, tai ir dabar. Tai kartais pirmadienį bevažiuojant, jeigu į kokį reidą pataikydavom, tai buvo laikas, kai buvo išrastas chuliganiškas vairavimas. Tai ten labai daug reidų tuo metu, kai nebūdavo. Tai natūralu, kad per tą vasarą faktiškai nieko neuždirbau. Bet įsukau kokius 6000 km. Gerai, tu esi turbūt vienintelis žmogus, kurį aš pažįstu, kuris yra vairavęs aiksamą. Aš atsidariau autopliusę aiksamus. Ir gal tu man gali paaiškinti, kodėl čia tiek yra daug aiksamų iš Need for Speed'o. Nu va, pavyzdžiui, šitas, aiksam 400, raudoni ratai. Čia aš manau, kad tam, kad visi suprastų, jog tu negali įsibėgėti daugiau. Čia iš karto trikampis va, užklijuotas. Tapasa, tai yra įspėjimas, kad aš galiu važiuoti kem 5 km per valandą. Bet man tai yra kitas dalykas. Aiksamas iš mūsų perspektyvos, ar ne, yra jokingas automobilis. Tu tokio nepirkai. Man ne jokingas iš tikrųjų. Nu, tu savotiškas bičias, tai gal dėl to. Bet mes kažkada turėjom su bičiuliais diskusiją apie va, šitą dalyką. Tai, nu, kaip
normalus automobilis jo negali traktuoti. Bet pagalvojus, kad tu gali 16 metų atvažiuoti į mokyklos kiemą Taip. Ir po pamokų neiti į stotelę, tai yra neįtikėtina. Ta prasme, tavo seksualinis gyvenimas prasėdė 2 metais anksčiau. Nes natūralu, kad atsiras čikita, kuri irgi nenori eiti į stotelę, nes šalta. Ir tu turi jai ką pasiūlyti. Vien dėl to, gerbiamas žmogau, kuris parašė tą klausimą, vien dėl to apsimoka eksamas. Aš važinėjau su Ford Fiesta, kuri buvo surūdijusi ir buvo atmosferinė ir nevalindavo, 4 kW. Ir net ir su Ford Fiesta dalykai vykdavo. Tai vienareikšmiškai, jeigu tu gali sau leisti eksamą, kiek kainuoja eksamas? Nu, pažiūrėk, žiūrėk, šitas... 5000 eurų. 5000. Ne, atsiprašau, atsiemu žodžius, prostitucija pigiau. Ta prasme, nes už tiek pinigų pirk tokį automobilį. Nu, čia jau labai turi norėti. Arba labai už miesto gyveni. Bet palauk, pasižiūrėk. 5200, bet čia yra GTO. Kad ir ką tai bereikštų. Čia yra raudoni ratai. Tai turbūt tai reiškia. Pažiūrėk, koksai dekalas uždėtas, bet čia aš manau, kad čia tiesiog jau nubraukta ir užklijuotas lipdukas. Tada aš dar vieną klausimą turėsiu, bet pirmą noriu, kad pasižiūrėtum saloną. Tai? Nu, kožo, rozo, raudoni kilimėliai, storas vairas. Čia ne, nesuprantė, eksamo gamintojas, jisai žino, kodėl jaunoliai perka mašinas, todėl jie daro kožinį saloną. Bet aš manau, kad čia... Kad lengviau būtų išsivalyti po visko ir mamą nesuprastų. Jo, kad McDonald'e prisisakėjai kokteilių visokių už... Mes turėjom labai skirtingus 16 gyvenimo metus su tavim, aš matau. Ar gali man paaiškinti vieną dalyką? Aš, pavyzdžiui, labai retai, kada būnu, jeigu Klaipėdoj arba Vilniuj, tai matau automobilius, kurių remeliuose yra parašta Vilnius arba Klaipėda. Bet kai aš tik nuvažiuoju į Kauną, nu, per pirmas 10 minučių pamatau automobilį, ant kurio remelio va, yra parašta Kaunas ir dar herbas uždėtas. Tu kaip iš Kauno, tu kaip prie automobilių. Man pasakyk, kas čia per fenomenas? Tiesiog, kai atvažiuoju į regitrą, ir supranti, kad pas tai nėra numerio remelio, Aha. nes tavo mašiną parvežė iš Kazakstano. Tai ten būna berniokas, kuris, dėdukas dažniausiai, kuris tau pasiūlo įsigyti ir priknėdyti jį. Knėdė euros, tarp kitko. Ir spėk, kokius numerio remelius jisai turi. Tik tai tuos? Tuos arba dar kokius nors. Nu, koks tau skirtumas? Tau tai svarbu valstybinį įsidėti, nes tu tai lėkti nori. Tai aš manau, kad čia tokia visiškai praktiškas paprastas dalykas, kad kažkada tas dedukas jau nusipirko 2 milijonus vienetų ir dabar jis juos visiems ištampuoja. Ačiū Dievui, tiesa išaiškinta. Toliau, aš irgi pasiruošiau skelbimų tokių tikrai nestandartinių, kaip visada aš labai, Linai, norėsiu, kad ir tu pakomentuotum, tai čia aš, manau, iš tavęs dabar reidžią visišką ištrauksiu. Taip, čia yra žygulys, aš mačiau vakar tą skelbimą. Taip. Čia menka paslaptis, bet aš savo vakarus praleidžiu scrollindamas AutoPlus ir AutoMoto lenkiu, nes nu, ten daugiau visokių durnesnių modelių atsiranda. Tai aš dažniausiai būnu matęs visus iš šitus. Taip, ką tu gal, 5000 už žiguliuką slemintą žemėm. Aš manau, kad čia yra vienareikšmiškai, o mažukas nus nupirks. Mhm. Nu, toks, va, paėmi senelio tačką, nu jo, čia gal lydėjo kažkas darbo. Tas slemintą, tai čia, nu, man atrodo, amžiaus susmikus gali irgi būt. Ne, ne, orinė pakaba, pamatysi. Nu, tai čia vienas tada iš tų variantų, kur prikišau pinigų pačiam nebeįdomu ir dabar reikia parduoti, nes tiek prikišau. Bet čia, sakau, manau, kad bus tas, kur mažukas nupirks. Bet įtariu, kad gal geriau būtų į kokią nors autoplus.ru dėtai, ten gal daugiau šansų tam. Bet tu pasižiūrėk, čia yra jachtos dugnas, bagažiniai, čia yra rusiški laikrašiai, o čia yra visa pneumatinė sistema, o čia yra murzina zapaskė. Nu, galiu pasakyti, kad labai jau taip ūkiškai atlikta, nes aš liu automobilį ir turėjau seniau ne vieną automobilį su odinė sistema, tai du, matosi, kad tikrai nesistengia, viskas gerai. Bet va, kažkas buvo vestuvėm išsinomavę, va, yra net video labai gražus įdėtas su to žiguliuku. Tai Daugia aš irgi žinau, aš žiūrėjau, man tai tas rusiškos mašinas nelabai patinka, bet kai čia taip jisai gražiai buvo nufilmuotas ir ten visaip,
Tai reikia suprasti, kad gražus, kad geras videomakeris iš esmės. Ane? Jo, bet pažiūrėk, va, pamatai gatvėje važiuojant į Žegavą, taip šonu pasilenkusi ir beje... Čia, man atrodo, tai daugiau imponuoja žmonėms tamsesnio gymio truputėlį. Kadangi aš iš jų pirkau automobilį, vat mano Valančia buvo nuleistas ant žemės, ant 26 colių ratų ir kad visi žinotų, ne, 24 colių ratų, ir kad visi žinotų, kokie tie ratai, tai dar buvo ženkliukas uždėtas ant šono, kad čia 24 inč. Tai aš vat, manau, kad čia vat, tie kultūriniai skirtumai ir būtent dėl to tu ir aš galbūt nelabai jas suprantam, bet tamsesnio gimio broliai iš ten pietesnių šalių turėtų tikrai džiaugtis jom. Tai kalbant apie ratus, tai čia yra parašyta, kas per ratai, tai čia yra Maserati Biturbo R14-7J, nors fotkėse Maserati seniai. Biturbo. Aš taip. Esu šėdęs, man atrodo, su tokia mašina ir esu iššokęs iš jos važiuojančios. Nes čia Biturbo, tai turėtų būti ten yra Lancia, kuri turėjo Maseračio, reiškia, ženkliuką, jinai buvo pakliuvus mum į rankas su bičiuliu pakliuvus. Ir mes vieną žiemą prieš milijoną metų, kai dar tai buvo legalu, važiavom pasivažinėti. Buvo labai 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 daug sniego ir kaip pagal visas geriausias itališkų automobilių tradicijas, iš pradžių mum dingo pavaros, paskui mum dingo sankaba, ten taip vat pasikeisdami. Tada mūsų atvažiavo partent, mum betempiant, mum kažkaip atsirado bėgį, tai mes sugebėjom va, taip iš paskos važiuodami patempt mašiną priekį ir nuplėšti jūrą ir aplenkt. Ir paskui vėl dingo sankaba ir vaizdas yra toks, ta pati Čiurlionio, reiškia, gatvė Kaune, sninga, daug sniego pripustyta. Ir, reiškia, mano automobilis degaliniai paliktas, o skilstumės namo, nes gal ketvirtą ryto, žinai. Ir bičiulis sako, nu, žie, aš negaliu sustoti, nes nebeužsikursim. Tai sako, aš įgrūsiu pirmą bėgį, nu ir išlipsi. Tai jisai per nevalį įgrūda pirmą bėgį. Toj biturbo, 2.8 biturbo, 400 arklių gal. Ir labai daug nemažai išsukimo turėjo standartą. Jis įgrūda pirmą bėgį, aš spaudžiu jam ranką, atsidarau duris ir išlipu. Vaizdas grubiai toks, kai aš jau taip vat pakeliu galvą. Ants bando durys pagaut uždaryt ir reikiuojasi į kairiau apsisukti, nes visiškai ta pati vieta, kur aš pirmą kartą vairavau. Iš priekio atvažiuoja policija. O jisai bando duryt. O jisai durys bando uždaryt ir policija garantuotai matė, kad aš tik iššokau iš tos važiuojančios mašinos. Tai jeigu, aš esu gyvenime iššokęs iš važiuojančio Maseračio, ir mažą to dar raktus sugebėjau pamesti, paskui aš ten visą tą pusinį po valandos grįžęs turėjau perkasti, kad galėčiau namo įeiti. Tai aš manau, kad čia tas pats automobilis, nes jis turėjo turbūt ir 14 arba ir 15 ir ten yra Lancia Dedra, man atrodo, labiau negu ten Maseratis, bet tas irgi turėjo Maseračio ženkliuką 2.8 biturbo. Nu, wow, atrodo, tik norėjau pasakyti apie ratus, o čia išgirdot va tokią istoriją. Ar tu supranti, kad beveik su kiekviena ta pozicija aš rasiu to kokią nors kvailą istoriją, nes va taip atrodo mano gyvenimą, žinai. Važiuojam. Aš galvojau, o ką kalėdų senis galėtų iš autopliuso pasimti? Duok daugiau nuotraukų. O čia yra labai įdomus modelis. Labai, žinok, čia yra įdomus modelis. O, okei, dabar jau žinau bent iš ko daryta. Nu, jis tikrai unikalus. Taip. Bet čia vienas iš tų unikalumų, kur, nu, vat jam vienam ir įdomu turbūt. Iš tiesų, taip bet ir yra. Bet tu tiesiog kalėdų seneliui puikiai atrodo. Kalėdų seneliui puikus automobilis. Pasisodini Snyguračką už nugaras. Jo, Snyguračka čia sėdi už nugaras, jai pučia vėjelis ir labai įdomu, vat čia, kur kavos podelius laikyti. Tai va čia laikai vaira ir čia kavos podeliai. Čia, žinok, kaip per tos senus videkus, kur kai mokina car control, tai tau įdeda podelį, kad tu tipo jo neištaškytum. Tai įsivaizduok ten Statoilo 2 XL-nius podelius, tai įsivaizduok, kaip tu namai važiuosi. Jo, jo. Tai šiaip tai labai įdomus yra modelis, čia video labai ilgas įdėtas, beveik 16 tūkstančių ir... Čia euro ar kilometrus nuvažiuosi? Tūkstančių eurų. Okay. Ir vadinasi, jisai tuoj perskaitysiu Thoroughbred Stallion.
Tai pasidomėjau aš, kas yra Thoroughbred Stallion, tai čia pasirodo yra Eržilo veislė kažkokia. Tai paėmė ir pavadino Eržilo veislę automobilį. Aš manau, kad jeigu žmogus gali įpirkti tokį dalyką už 16 tūkstančių eurų, tai natūralu, kad ir narkotikus jisai perka žymiai brangesnius negu tu arba aš. Mm-hmm. O pasikoj, mes tiesiog nesame pakankamai uždirbantis, kad suprastume, koks čia iš tiesų yra stebuklas. Kalbant apie stebuklus, jame yra įdėtas 2-3 Fordo 4 cilindrų variklis, tai čia tas pats, kur į RS-ąją, čia yra tas pats, kur... Čia būstas, ta prasme, ar čia ankstesnis? Ankstesnis, nes arklių tik tai 100 pėmė, ko būstas ten į 100 kilogramų. Daugiau, jo. Tai ir beje, įdomi detalė yra ta, kad gamintojas rašo, kad galios ir svorio santykis yra toks pat kaip korvetį, tik neparašyta kurioj. Aš manau, kad jokio skirtumo kurioje, nes čia, nu, bet kokiu atveju, yra stipriai jos per daug. Taip. Ir net nežinau, ar žūdamas tokiame automobilyje galėsi sakyti, kad žuvai kaip vyras. Nes čia žuvai kaip kalėdų senelis gal labiau. Na jo, ir čia toks triratis ir greičiausiai, kai mirsi, tai jau vis tiek jau būsi, kadangi jau čia kalbėjom apie substancijas, tai jau būsi kitoj dimensijai, tai ten nuo tos dimensijos iki rojaus jau nebetoli yra. Pėsčiom. Ir bairis yra tame, kad čia yra 2009 metų modelis, jos pradėjo gaminti 2006, kai ekonomika kilo, visi žiauriai pirko, visi buvo patenkinti ir 2010 nutraukė gamybą, 2012 dar pagamino jo. Netikėtai. Bet jų apie 700 yra pagaminta, tai toks... Aš nežinau, jeigu mes skaičiuotume, žinai, 700 žmonių, žinai, pasaulio atžvilgių, tai aš manau, kad taip, galima rasti tiek žmonių, kurie gali sau leisti tokius narkotikus. Ir taip. Paskui pirkti automobilius. Čia atsimai, Selas kažkada yra savo interviu, Egidijus Ligūnas pasakojęs, taip. Kaip jisai sėdi vakarais, scrollina mobilę ir ieško ten visokių automobilių. Tai aš čiūju, kad čia yra, va, žinai, prieš lūžimą, ką tu gali nusipirkti, jau kai ten, wow! Tai va, gali tokį nusipirkti. Aš tai mielai su tokiu važinėčiau. Aš net nebijoju. Bet tau čia dvi vaikiškos kėdutės netils. Aš užsidėčiau plavkės su Amerikos vėliava, šalmą kaip Evil Knievel ir Aš atsimenu, kaip tu paskutinį kartą važinėjai su motociklu, tai keista, kad tu apsirengęs būtum, jo. Didžiausias siurprizas man šiemet Honda E. Pats pirmas Hondos elektromobilis, aš kai jį mačiau Frankfurto automobilių parodoj, nu tai žiūrėjau skarbonkių skarbonkė, bet miela man ta skarbonkė, kaip tau? Nežinau, aš labai džiugiuosi, kad Honda pagaliau savo žaliapvės elektrifikuoja, bet vadinkim iš praktinės perspektyvos, tai vat, aš nepaslaptis nauja kurys, tai mano visi kaimynai susipirko žaliapievę su akumuliatoriais elektrinės. Aha. Aš vienintelis nusipirkau benzininę ir mano žaliapievė vadinasi Lamborghini. Mhm. Nu, nes jeigu pirki, tai normaliai, ne? Taip. Tai man vieninteliam nereikia eit pasikraut vidurį pievos. Tai čia turbūt ta pati situacija. Aš šiaip iš tiesų labai tikiu elektromobilius ir manau, kad netolimoje ateityje mano žmonai toks bus įprūdytas. Nes aš tai tikrai savo tokio nepirksiu ir toliu važinėsiu V8, bet nežinau, aš Honda turėjau labai senai ir nebūtinai to pasilgstu. O šitas, nu... Bet pažiūrėk, čia matai, kiek ekranų ir, pavyzdžiui, netgi va šitie, kur du ekranai, ten gali bet būti... Bet mes abudu žinom, kad jie tarškės, jie barškės, jo. Nes tai vienai par kitaip Honda. Jo. Nu, vienai par kitaip, ta prasme, jie negali atleisti to dėduko, kuris prisukinėja varžtus ir negali to pabaigti iki galo. Tai šitoje vietoje aš, nu nepykit skeptiškas. Bagažiniai, man atrodo, zapaskė dengia kartonas, ant kurio užklijuotas kilimas, va toks kaip čia. Bet... Ir iš esmės manau, kad ir stogas panašiai pagamintas, ir dugnas, tai gal parifliuotas labiau. Bet linai. Klijų daugiau. Va šitas, kur yra ekranas. Tai ten gali pasijungti, kad plaukėtų žuvytės ir va taip per ekraną padaužai per viršų ir byra jo maistas ir jas pavalgo. Tai va čia sakau, visi tie dalykai, kurių reikia automobilyje, kam ta garso izoliacija, jeigu tu gali tiek žuvytės? Taip. Tai va, toks... Aš jau matau, kaip Honda atstovybės manęs neįleis net per duris daugiau, bet nu, yra kaip yra.
Nieko, čia ne Honda atstovybė šitą pardavinėje, tai viskas gerai. Bet nes aš pagalvau, kad metai eina į pabaigą ir aš tiesiog supratau, kad per visus metus nebuvau nieko pasakęs apie Honda E, o jinai tikrai to nusipelnė, tai viskas varnelė uždėta, kalėdų senelį gali skubėti. Nes aš kalėdom, jeigu norėčiau, tai aš noriu vako. Ne Tastelion? Ne, aš noriu šito. Čia yra kas? Čia yra BMW M8. Kažkoks, čia nu, yra... Čia iš esmės yra grantūrėlis, tai vat sakau, tai, tai ko norisi, kai suki daug kilometrų. Nu, man aš... Bet čia tu nauja. Absoliučiai. Absoliučiai, nes kitu atveju jis turi būti skendęs, tu tą puikiai supranti. Jo. Arba jau ketvirčiuotas, kažkur taip. Skuodo rajone. Čia šitas, jisai pre-order, kažkokia programa, yra limituota versija, tik 1400 jau yra Easy Auto, tokie yra Latvijoje, daug tokių visokių mašinų turi. Bet man, kai parodė šitą BMW skelbimą, tai ta prasme, ta spalva žalia, tie ratlankiai, man taip čia viskas gražu, jisai taip gražiai nufotografuotas. Tu įsivaizduok į lietuviško žiemoj, visas ne. Užneštas, atraškytas, druskas. Aš kartu į Monaką krausičiausi ir sakyčiau, ate cepelinų dangų, ate tėviškėlę, aš su M8 varau į Monaką. Žinok, aš manau, kad čia būtų tas momentas, kai tu atsiklausti į Monaką ir supranti, kad tu iš esmės su jie, esi Monakė, esi pašalpinis. Visiškai pašalpinis. Čia jim Lietuvoje spengtų golfo važinėtum dabar toks, kur, nu, tipo, jau ant tų normalesnių ratų skilių daugai, jau ne 500, žinai, bet dar iki mašinas, tai Bet, nu... Vėlgi, man labai gražiai buvo, kad BMW šiais metais padarė tas savo kampuotas Angel Eyes'us, tokius kažkius geltonus, kai kurie yra mėlyni. Nu taip visiškai out of the box, bet kas out of the box, tai man salonas. Nu, pažiūrėjusi nuotrauką, tai galiu pasakyti, nu, kokie 2.8 metai Lexus'e. Vat panašiai. To, aš ir tikėjus, kad tai pasakysi, bet... nu, ten lengvai, tai kažkada kažkas persistengia, žinai, reikia išlaikyti tą mietkę. Bet tu pasižiūrėk. Nu, man... O, jis vis dar kaip vaikas galėtų nuvemti tas apšyvkės. Va, pažiūrėk, gale, kur vaikučiai sėdi, čia pas jos rombinės, visokios sėdynės, viskas. Tu nematai jų, nes ten vaikiška sėdynė įdedi ir Isofixą bandydamas pataikyti visiems kožą praplėšiui. Jo, bet yra ir ant durų šonų, bet nu, man tai čia yra svajonė, tai... O jis hibridas bent? Ne, tikrai ne, 4-4, ai, nu gal bus tas KM8 hybridas, čia 4-4, kad galėtum... Alio, čia M8, M8, 4-4, galingiausia mašina turbūt BMW, 625 arkliai. Aš esu... Semi pro lygą jau visai neblogai. Aš esu bikerniekose su šita važiavęs, kur yra, žinai, prie starto finišo iš kairės pusės yra tokia šlako trasa. Jo. Yeah. Tai aš ratą su M8 ten apvažiavau kabrikų, kupas buvo ne 4 durų. Tai pamenu jo, those were the days. Kai buvai jaunas, gražus ir dar prieš kažkas tau duodavo tokių mašinų. Ai, tokių mašinų. Jo, būtent. Prieš 2 metus čia tas buvo. Tai ačiū jums visiems už 2020 metus, 20 laidų nufilmavom, drąsiai tą galiu vadinti vienu sezonu, drąsiai galiu sakyti, kad antras sezonas bus geresnis, nes šiek tiek galbūt pasimsim trumpą pertraukėlę po naujų metų. Ne, aš galvoju vedėkiais. Von. Ir galbūt sugalvosim kažkių naujų dalykų, tikrai į Auto Plusą prikris daug naujų egzempliorių. Tai ačiū, kad žiūrėjot, iki!